Na, panašu, atėjo laikas pakalbėti ir apie patį droną. Drono fiuzeliažą, drono kūną, kaip sakant kitaip. Pakankamai paprastas dronas, pats visas fiuzeliažas, sparnai, šitie aileronai padaryti iš putos, APP, vadinamos kitaip sutrumpintai, yra labai lengvas, yra labai tvirtas ir turi šitą pranašumą prieš 3D atspausdintus modelius. Čia aišku pradėtas konstruoti ir galiu parodyti, kodėl jie man neypatingai patinka tie 3D iš plasmasės atspausdinti. Kaip matote, tie tokie pakankamai yra jau iš savęs nešvarus. Aišku, čia daugiau yra tikriausiai spausdinimo nustatymo, tai kaip pasakyti klaida, bet esmė, kad jie yra minkšti pakankamai. Pabandysiu parodyti. Jie yra pakankamai minkšti ir trapus. Tai jiem, modelio atsitrenkusi kažkokį tai medį į žemę, jie labai greit lūžta. Ir kai lūžta, tai tada pradeda klijuoti su daugiau klijų, daugiau izoliacijos juostos ir tada prasideda toks vienas didelis gabalas karštų klijų ir izoliacijos kariantis. Vienas iš aspektų, kur tikrai turi 3D modeliai privalumą prieš putinius, kad tu gali tiesiog internetu nusipirkti failą, atsispausdinti arba atsiųsti failą, atsispausdinti kokį nori lėktuvą. Tai čia tikrai didelis privalumas. Tu gali modifikuoti pas lėktuvą, susikurti lėktuvą, nes vis tiek iš putos arba iš balzos pasidaryti iš medžio, tai reikia gan didelių, iš putos tai iš viso sunku, kad ten išspjauti, o iš balzos tai irgi reikia pakankamai gerų įgūdžių. Tuo tarpu čia jau gali nusipirkti pagamintą, suprojektuotą, ta prasme, šitą failą ir jį tiesiog atspausdinti, turint savo printerį arba užsakyti brangoką, turint savo printerį, jau tada reikia normaliai daryti. Tai šitoje vietoje didelis privalumas, kad gali bet kokį pasidaryti savo tą lėktuvą, bet pradedančiam dažnai jis kris ir dažnai lūš ir labai bus daug frustracijos, jeigu dažnai surinksi ir užtruks laiko, ypač, nes pirmieji mano irgi lėktuvai, bet jie buvo iš plasmasės, iš atspausdinti jie. Ir jie daug krito ir labai daug lūžo. Procesas nėra iš maloniųjų, kai praleidi valandas konstruojant ir po to nieko nevyksta, tik tai jie lūžta. Tuo tarpu iš putos padaryti lėktuvėliai putiniai vadinami, jie yra itin atsparūs smūgiam ir tu gali jų daužyti, biškį susilenkia, gal ten priekis, jeigu daugiau jį kapoji, bet iš esmės viskas išlieka pakankamai, tikrai labai stiprus modeliai, labai gerai dėl to. Ir dėl to vienas, tik tai, kad pats modelis, kaip sparnas, Flying Wingas, jisai pradedančiam nėra geras, nes jis reikalauja didelio greičio, kad skristų. Iš aukščiau viską pažiūrėti, čia yra du įsideda stripeliai tokie, kurie ateina su pačiu dronu. Čia eina servo laidelį, čia tos, kur sakiau, plasmasinės plokštelės. Čia eina su prailginimo laidais servai, tai jau čia aišku, mums reikės nusipirkti kokį 30 cm prailginimo laidą servui. Neprisimenu, nežinau, ar čia bus, man atrodo, nėra įdėta, tai čia toks vienas iš dalykų, kurių reikės nusipirkti. Čia dedasi, aš buvau įdėjęs čia video perdavimo, FPV sistemą, čia buvo kamera. Tai dabar čia GoPro, čia šitas įsidėnu. Ta prasme, apie viską pagalvota, kur dėti, tarkim, GPS, kur dėti kameros į vieną, į kitą pusę. Čia netgi yra FPV kamera, čia aš užklijavau, bet yra ertmė padaryta. Tai šitas modelis yra pakankamai vykęs, jisai geras, atsparus, pakankamai didelis, pakankamai talpus, nes šitas talpumas irgi yra svarbu. Taigi dėl šių savybių skaitau, kad jisai tikrai yra geras pasirinkimas konstravimo, modeliavimo, išbandymui elektronikos ir kitų visokių prietaisų.